Nu, va. Čia mūsų nakvynės vieta. Kaip matot, prie mašinos bambaliukas benzinui padėtas. Keista, baigėsi dujos. Kaip tik Dievas atvedė nakvynės vietą, čia va aikštelė tokia graži. Kažkas buvo firma, neaišku, kas čia buvo. Žmonės kūrės, galvojo gyvent, o dabar langai išdaužyti. Gyveno tik balandžiai, pro tos langus skraido. Va, kas čia dedas. Tai įsivaizduokit, Lietuvoje šitokie pinigai sukišti. Ir niekam nebereik. Degraduoja Lietuva, erozija Lietuvos. O mes keliausim benzino ieškoti. Dujos pasibaigė. Todėl, kad mes biškiai apsižioplinom. Galvojom, užteks daugiau. Sočiai su atsarga turim, bet nebuvo paskaičiuota, kad mes turime vairuotoją, kuri nežiūri prietaisus. Nu va, gražios dienos pavasario baigėsi, prasidėjo lietus, sėdžiam, laukiam šventų mišių pradžios, šiandien atvelykis, dievo gailestingumo šventė ir, kaip matote, dievulis duoda žemdirbiam lietaus. Gražiai lietutis barbena į mašinų stoglangį. O mums reiks eiti, kur dinksim. Šiandien kriukai, o paskui dar toliau. Nuoširdžiai priimtų gailestingumą ir jo
savo aplinkoje. Šiandien kartu su mumis meldžiasi ir piligriminės kelionės dalyviai. Ketvirtą kartą keliaujantys kryžių ir skatinantys nuoširdžiai melstis ir prašyti viešpaties Dievo palaimos. Piligriminės kelionės tas šūkis nugalėk blogį kryžiumi ir meldžiantis už taiką, už tėvynę Lietuvą, meldžiantis už motiną bažnyčią, taip pat kad būtų sustabdyti abortai Lietuvoje, kad nebūtų prasiskolinta, išparduota Lietuva, kad Lietuvoje karaliame paskelbtume viešpatį Jėzų Kristų. Šią intenciją ir mes prisijungime, pagarbinkime Dievo gailestingumą. Šiandien taip pat meldžiamės už Mindaugą, minint pirmąsias mirties metines. Prisimename Bronislavą, Stanislavą Genovaitę. Būkime kartu su vieni su kitais ir dėkokime viešpačiui, nes jis prisikėlė ir nugalėjo mirtį. Tad ir mes kelkimės ir garbinkime viešpatį Dievą. Tad pavesdami savo širdis viešpačiui ir trokšdami prasmingai dalyvauti šventoje mišių aukoje, susitaikykime su Dievu, per apšlakstymą atsinaujinkime, prisiminkime, kad krikštu esame tapę Dievo vaikais ir bažnyčios nariais. Atsistojo viduryje ir tarė: ramybė jums.
Tai pasakęs jis parodė jiems rankas ir šoną. Mokiniai nudžiugo, išvydę viešpatį. Jėzus vėl tarė, ramybė jums. Kai mane siuntė tėvas, taip ir aš jūs siunčiu. Tai pasakęs jis kvėpė į juos ir tarė, imkite šventąją dvasią. Kam atleisite nuodėmes, tiems bus jos atleistos. O kam sulaikysite, sulaikytos. Vienu iš dvylikos tomo, vadinamo dvyniu, nebuvo jų tarpe. Kai Jėzus buvo atėjęs, tai kiti mokiniai jam kalbėjo, mes matėme viešpatį. O jis jiems pasakė, jeigu aš nepamatysiu jo rankos vinių dūrio ir neįdėsiu piršto į vinių vietą, ir jeigu ranka nepaliesiu jo šono, netikėsiu jį. Po 8 dienų mokiniai vėl buvo kambaryje ir Tomas jais. Jėzus atėjo, durims esant užrakintoms, atsistojo viduryje ir prabilo. Ramybė jums. Paskui kreipėsi į Tomą, pridėk čia pirštą, apžiūrėk mano rankas, pakelk ranką ir paliesk mano šoną. Jau nebūk netikintis, būk tikintis. Keldami akis į Dievo gailestingumo paveikslą, mes regime prisikėlusį viešpatį Jėzų, kuris yra Mesijas, Dievo sūnus ir teikiantis mums gyvenimą ir viltį. Velykų laike aplankant Anglijoje, Didžiojoje karalystėje, bažnyčias, pastebėjau įrengiamas Velykų laike vietos, kuriuose štai pavaizduojamas Kristaus kapas, iš kurio čiurlena vanduo, šaltinis. Šaltinis, kuris štai primena viešpaties Dievo malonę, kuri turi viską nuplauti, atnaujinti, sustiprinti. Kaip ir viešpaties Dievo šono atvertas, ištekėjęs kraujas ir vanduo, šiandien primena mums, kad turime apsivalyti, atsinaujinti, sustiprėti. Ir kaip svarbu mums suprasti, kad Dievo gailestingumas nėra vien tik tai suprantamas, kad viešpats atleidžia, kad viešpats Dievas suteikia malonę. Mes turime vėl būdami kartu, kaip viena šeima, viešpaties Dievo akivaizdoje suprasti, kad kaip štai užmezgamas kūdikis, lyg lazdelių pavidale, štai tampa štai žmogumi, taip ir mes turime Dievo gailestingumą suprasti, kaip nepaliaujamą bendravimą su viešpačiu, susijungimą savo širdyse ir buvimą kartu. Taigi, kaip gyvybės šaltinis plūstantis iš viešpaties prisikėlimo vietos viską apvalo ir atnaujina, taip šaltinis
iš tos gyvenimo pelkės ir suprasti, kad tik tai viešpats Dievas gali mus apvalyti ir mūsų dvasioje tada būsime ne vieni, bet viešpats bus su mumis ir lydės kiekvieną mūsų žingsnį. Tad šiandien įsivaizduokite viešpatį Dievą sakantį: mano vaikeli, atleidžiu tau, negi negrįši pas mane. Viešpats Dievas vėl ištiesė mums rankas, kad galėtume su tikėjimu prie jo prisiartinti ir galėtume kartu su Tomu, kuris palietė prisikėlusį viešpatį Jėzų, ištarti: mano Dievas ir mano viešpats. Kad vėl galėtume suprasti, kad atvelykis nėra Velykų savaitės prisikėlimo savaitės atbaigimas. Juk Velykos tai gyvenimas. Ir kaip šventosios mišės nesibaigė po palaiminimo, bet jos yra lyg ėjimas į pasaulį ir šventimas su viešpačiu Dievu, taip ir mūsų kiekvieną dieną lyg viešpaties Dievo malonė, kuri gali viską nuplauti, atnaujinti ir sustiprinti. Tad kviečiu, eikime pas Jėzų ir priimkime jo gailestingumą. Susijungime su juo šventoje komunijoje, Eucharistijoje. Ilsėkime jo artumoje ir leiskime jam pailsėti mūsų artumoje. Atsiduokime jam ir leiskime jam atsiduoti mums. Įsivaizduokime, kad jo širdis prigludusi prie mūsų širdies. Klausykite savo širdies plakimo, atmindami, kad jo širdis plaka drauge su mumis. Tikėkime, kad jis mus apdovanoja savo dvasia, nors tu ir nematome. Tikėkime, kad jis yra mūsų viltis, mūsų gyvenimo džiaugsmas ir ramybė. Klausykite, kaip jis jums šnapšta, kaip jis jums kalba ir jūs stiprina. Net jeigu moteris užmirštų savo įsčių kūdikį, aš tavęs nepamiršiu. Štai pranašo Izaijo žodžiai, kurie kalba apie viešpaties Dievo begalinį gerumą žmonėm. Todėl esame kviečiami giliai suprasti, kad pasaulis, kuris šiandien nesugeba švęsti Kristaus prisikėlimo šventės, o vien tik tai apsiriboja blizgučiais ir ištaria štai pavasario šventę, pasaulis praranda esminį dalyką – patirti Dievo atlaidumą, patirti Dievo gerumą, suprasti, kas tai yra neišsenkantis meilės šaltinis visiems žmonėms, visai žmonijai. Tad ištarkime kiekvienas, žvelgdami į viešpatį Jėzų: pasitikiu tavimi, suvienyk
mus su savimi, kad galėtume eiti į pasaulį ir skelbti Dievo gerumą, Dievo gailestingumą, Dievo begalinę meilę mums. Ir krauju tavo sūnaus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio lemtį šias paslaptis švenčiame. Ta naktį, kurie turėjo būti išduotas, jis meilė duoda tau dėkodamas, laimė, laužė ir dėlis mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jos atiduodamas. Lygiai taip buvo karienės, jis paėmė ir taurę vyno, vėl tau dėkodamas, laimė ir dar mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite šios visi, nes tai yra taurė, naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus visus išėjimas nuodėmes atleista. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Pasiveržintis iš Dievo būties gilumo, pasitikėjimo.